Nu ką, labą rytą, day 2. Antrą dieną žvejybos. Kavykės pasidarėm Starbucks'o. Žvejį varo. Su laiviukais. Dabar skaitosi voterne po gruodžio pirmos baigėsi draudimai. Tai visi važiuoja lašišų gaudyti. Sakė, lašišų sezonas, bet galima pagauti lašišų, upėtakių ir palijų. Trijų rūšių žuvis. Maksimum leidžiama žiūrėti su 10 meškerių. Ant ko tik nori. Tai va jaunimas. Važiuosim žiūrėti. Mokestis už rampą. O, prišalo ratą žmogelį. Suleido laivą. Ne. Tikiuosi, garso kokybė bus gera, jaunimas. Nes iškryto kamerą iš rankų žioplių ir nulūžo. Nulūžo kačiukas nuo kameros. Opa. Palija. Smokehouse. No, it's okay. Wow, nice. Yeah, yeah. Brown trout. Let's put that out of the hell. Nice one. Kulcha. We Russian in Murmansk. Pavesbishke. Real or Moriskaya Kulcha. Zitro. Go back, my baby. You! Have a nice day. Ne. Come down, my friend. Paimk šitą iš vado. Galvoj ten, ne? Nu, žiūrėt, tokį galvonį. Labai azartiškas vis tom. Tai ne. Please, calm down. Gal biški rimtesnė? Adrenalin sukilo tau. There's more fish on the screen. Team Thomas traukia žuvis. Dargi neužduokit. Probably paltus. No, palija. Paltus? Palija. Palija. It's going to the right. Į dešinę varysit. Tai pažiūrėsim. Šito šia. Ne vietoj. Čia atsistuosim. Reikia kitą pusę. Ant žuvytės. Į kurią pusę? Eina vairuoti. Eik, įlipk į konteinerį.
tokia... Rimtesnė. Pėta, kad... Oh, shit! Almost lucky. Graži kova, vyrai, graži kova. Tomas, kitas Tomas pasigavo žuvį. Dish number 3 today. Yes. Gerai, gerai. Būdėjai, būdėjai, laukiai, laukiai. Mačiau, esi visą. Ką? O, gražiai, žvakę padarė. Palyje. Palyje, tai ne? A, palyje, rūdau, dar žvakę padarė. O, geras dydis, dargi. Oi. Palyje. Thank you, children. Das ist fantastisch! Balja, balja! Davai, muštuką žaidžiu. Davai! Nu, parodik, Tomai. Ne per telefoną savo, kur to telefoną tokį fotkinsiu. Mano. Jau raudonas pilvukas jau panerštų arba prieš. Is it after pouring this or white thread? This one? This one is okay. Okay. The bad one looks very reddish. And who is spawning? Yeah. Okay. Ne, reik man tavo kodą, aš moku į kamerą be kodą jį. Tokia pati kaip su valgiam vakar. Bidesnė šitą biškį. Vakar mažytę valgiam. Sugai? Jo, jo. Tai įvydu. Na vėl dabar mano eilė. Kaip gerai. Davai. Čia dėl to, kai įpylėm šito skanėsto. Minus 8 vis dėl. Geras daiktas. Napoleonas. I told you. Mano kamerai, mano kamerai. Control to salmon. I hope it's drowned. Ir tikimės, kad turime lašišą. Vai. Gerai. I was waiting for you. Pažiūrėkit į šitą veidą. Būtų šiek šakinėje. Pačioką pasirodžiu. One more, I see, also. Ja, more bitte. Schau kurz mal drauf. Ready? Gibt's schon was da gemischt, dann ist gerade. Yes, baby. Yeah! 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 You saw it, you say, Sam. Yeah. I can feel it. Oh, beauty, beauty. We have to take a real picture. Give him the police. Where is the police? Where is the police? There is the police. In the police. That is there, is there. Well done. Beauty, that's a nice fish for Christmas. Super red in the meat and everything. Va, taip. Gražu. Palio, Tomas. Lietuja. Ne? Sakai lašišą? Ne, palio. Nepasiryta, kad tai žiauriai, net nepasiryta. Kur jinai eina? Taip, traukti. Traukti tiesiai dabar. Pareinau? Jo, jo. Tomai. Gerai, gerai. Palia, gera. Ne, ne, eik, tau įves, eik tenai. Čia, tau visi atves. Atvesė, ne?
Jo, jo, atvesi. Beautiful! Das ist fantastisch. Sergei, atleisk, čia gazo. On the bobbler. On the salmon bobbler. On the salmon bobbler, they love it. That's a good bobbler for salmon. Kiek tomai nedėjau čia šlankų. Reikia vidų biškį pabūsi. Nu, buvo pauzė, dabar du kibimai. It's like lottery. Suddenly it happened. Yeah, just for the right moment. Well done. I don't know how to stop the fight. No, he's out. Now you lost it. Yeah. Hey, moment. Išlaukė Tomazas. Ai, šitą reikia surinkti. Neskubėk. Laikykit tempį. Don't slow it down, because still need to clean the... Yeah. Make it easy. Palija. You don't need to take it in, you just put it here. Iš šoną padėk. Yes, that's enough. Rain. Together? No. Daugiau... Išskirti. Oh, nice. It's a Spalia guy. That's. Nick, čia. Eik į priekį. Va. Juhuu! Va, super. That's a nice one. Yes. I don't catch a small Spalia. Nuvaleidai. This is policeman! Policeman. Tai čia laiko buvo pauzė dabar. Tris valandas. O su šalt baigiam. Be careful with the tanker. Lešeriukas dirba šiandien. Trečia žuvis jau ant jo, ne šiandien? Jo. Lešeriukas. Geras lešeriukas. Nu va, kaip puikiai, jau keturi žuvis laivė. Buvo biškį pauzė. Tris valandas. Kiek čia valandų dabar? Pusė dviejų. 11, tai ne 3, 12, 1, 2,5 valandos. Labai super. Žemiau žuvį šiandien. Su žvejybai pabaiga. Darosi tamsu. Vienas lašis. Du pėtokiai, keturis palies. Beautiful. Gražus vakaras. Nu, kitas laivas grįžta. Sakė, nieko nepagavo ypatingai. Mažesnė lašiša, mes didesnė. Mum pasisekė. Tašę palikot? Tašę, jūs palikot. Dar parodysiu, kokio grožio. Skerdyklai yra čia, uoste. Čia iki Lietuvos lygio dar toli. Baisiai toli. Nu, žuvis. Ką? Aišku. Palės. Nice. Man labiausiai čia patiko skerdyklą, blem. Visas kempas čia geras. Čia kaip kempas skaitosi? Nu, tai jo, tai čia žiūrėjant. Tai va, jaunimas, nežinau, mane matot, baigėsi žvejybą. Mes labai laimingi, mes labai patenkinti. Tiek šį kartą iš Voterno, iš Švedijos. Iki.